Jeigu suslogavote, reiškia jūsų imunitetas pasidavė kažkokiam virusui. Senoliai sakydavo, kad negydoma sloga praeina per savaitę, gydoma per 7 dienas. Tai gal visai neverta gydyti slogos? Kaip tik dabar ir pateiksime elgesio sergant sloga strategiją. Sloga dažniausias peršalimo ligų simptomas. Nuo jos viskas ir prasideda – gerklės perštėjimas, kosulys. Dažnai sloga sukelia ir kitų nemalonių simptomų. Užgula nosį ir naktį tampa sunku kvepuoti, todėl sloguojantis retai kada išsimiega. Dažnas tokiu atveju griebiasi sutraukiančių purškiamų vaistų. Reikia atminti, kad šie vaistai skirti trumpalaikiam vartojimui – vos 3 ar 5 parom. Nesiklausantis šių rekomendacijų susiduria su rimta problema. Išsivysto nesibaigianti sloga. Žmogus savotiškai tampa priklausomas nuo purškiamų į nosį vaistų. Atsikratyti šios priklausomybės padės tik gydytojas. Todėl nepiknaudžiaukite purškiamais vaistais. Kartais sloga net padidina kūno temperatūrą. Tuomet jaučiamės prastai. Tampame vangus, būna sunku susikaupti, ima miegas. Nors kartais sloga ateina viena ir ilgai nenori išeiti. Medikai perspėja, sloga vos per kelias dienas gali virsti sinusitu, o tai jau liga, reikalaujanti kruopštaus gydymo. Kada diagnozuojamas sinusitas? Sinusito diagnozę galima būtų patvirtinti, jeigu yra pūlinga sloga, trunkanti ilgiau negu savaitę. Taip pat diagnozę patvirtina ir rentgenologinis tyrimas. Kuomet rentgeno nuotraukoje matome užtemęs ar dalinai užtemęs, ar tai skystis prinosiniuose ančiuose. Ar lengva nuo slogos nukeliauti iki sinusito? Taip, sinusitas prasideda pirmiausia sloga, kuri gali komplikuotis ūminiu sinusitu. Ir kiek laiko tam? Įvairiai. Kartais užtenka ir poros dienų, jeigu ūmi bakterinė infekcija prisideda iš karto ir yra tam tikros sąlygos, pavyzdžiui, alergija ar tai anatominiai nosies ypatumai ir tokiu atveju sinusitu galima susirgti gana greitai. Pajausti visus sinusito požymius, tai yra pūlinga sloga, skausmus, temperatūra. Galima susirgti sinusitu ir po savaitės ar po 2 užsitęsus ūminiai slogai. Slogos kaltininkai yra rino, adeno ir kiti virusai. Jais užsikrečiama oro lašeliniu būdu, todėl gydytojai patarė sloguojant neiti iš namų. Vienas sloguojantis žmogus gali užkrėsti iki 10 žmonių per dieną. Regis nėra įkyresnės lygos už slogą. Užgula nosį, iš jos ima varvėti skystas sekretas, vėliau pradeda skirtis tirštos gelsvos išskiros ir įskausta galva. Kokį gydymo būdą jūs tada pasiūlytumėte? Na, pirmiausia, tai reikėtų atsižvelgti į tai, kokia yra sloga. Ar jinai labai sukelia varginančius simptomus žmonėms. Tai yra, ar yra užgulusi nosis, ar didelė nosis sekrecija. Ir tai be abejo žmogui yra diskomfortas. Ir tą diskomfortą reikėtų, aišku, palengvinti. Dėl to paprastai yra skiriami medikamentai, kurie mažina šitos simptomus. Tai yra mažina nosies paburkimą, tai yra įvairūs lašai, taip pat yra tablečių forma vaistai, taip pat mažinti nosies sekreciją. Na, o sinusito prevencijai, profilaktikai, taip pat reikėtų vartoti medikamentus, kurie skystintų sekretą, kad tirštos gleivės neužkimštų nosies sinusų angų ir tokiu atveju nekomplikuotųsi sinusitų. Kokį medikamentą galbūt jūs konkrečiai rekomenduojate savo pacientam? Na, jeigu šnekėti apie nosies paburkimą, tai be abejo tinka įvairūs lašai į nosį, kuriuos, aišku, vartoti rekomenduojama trumpą laiką, tai yra keletą dienų. Ilgesnis jų vartojimas gali sukelti neigiamą poveikį nosies gleiviniai.
Taip pat sisteminiai dekongestantai tie, kurie sutraukia kraujagyslės vartojant tabletes. Ir be abejo tinkami tokie medikamentai kaip sinupretas, augalinės kilmės vaistai, kurie skystina sekretą, mažina paburkimą, veikia imunitetą stiprinančiai, taip pat prieš uždegimiškai. Dar vienas paprastas patarimas – kovojant su sloga. Daugiau gerkite šiltos arbatos ir jeigu galite, nors kelias dienas pasivaliokite lovoje.